JAV hipergarsinių ginklų vystymo programas sparčiai juda pirmyn, tačiau ne visi ginklų vystymo projektai yra sėkmingi. Kovo 13 dieną vykdytas jau antrasis hipergarsinės raketos AGM-183A-ARRW testas pasibaigė nesėkmingai. Pirmasis šiemet vykdytas testas buvo sėkmingas. Po šios nesėkmės JAV karinio oro pajėgų sekretorius Frank Kendall nurodė, kad Lockheed Martin AGM-183A programai gali iškilti rimtas pavojus. Planuojama atlikti dar mažiausiai du šios raketos testus ir jei jie nebus sėkmingi, tikėtina programa bus sustabdyta. JAV šiuo metu vysto ir kitos oro žemė hipergarsinės raketos HACM arba angliškai